Tai galim ištraukti su virve, bet kadangi mes turim laiko, nes dar lenktynininkų nėra, tai čia irgi yra mokslas, teisingai išsikast mašiną. Kai jau taip atsitiko, reikia surasti tankerio vietą, kuri laiko. Jie atleidus iškart mašiną visą net sujuda. Kol gerai neatsikasit, geriau nejudinkit mašinas. Kiekvienas prasukimas ratų, kol tu nesiatsikasis, pablogina situaciją ir kas reikia du kart daugiau. Antrą kartą tokią klaidą padarysi, 4 kartus daugiau. Trečią kartą kas į 2 valandas. Už tai iš vieno karto geriau skirt 5 arba 10 minučių, jau jeigu ten tavęs netraukia nieks iš draugų. Tai neturi, pavyzdžiui, esi vienas dykumoj. Nu tai tada labai gerai, sąžiningai viską pasiruoši ir 10-5 minutės, nu 10 išvažiuosi. Bet turi tikrai pagalvoti, kad nebūtų jokios vietos, kur smėlis įsispaudęs ir laiko tavo mašiną. O čia yra ankeris po pačiu viduriu. Sunku palysti, nes dabar smėlis šlapia. Šiaip tai smėlis, kai yra sausas, jis labai lengvai kasasi. Visiškai jis birus. O dabar jis tiesiog šlapias, jisai pum, užkabinęs ten per vidurį. Yra tokia linija. Vat ją, kai pagausi, nukasi mašiną, tinkinai net suklibės. Viskas, tada jau gali sėst, palėtintas ir po truputį, buk, buk, buk. Ir be jokių gazų ir išvažiuosi. Na, pamatysit už kelių minutų. I got 25. That's a bit much. I'll take as much as you can. I've got 15, 16 kilometers. Just tell me when it's enough. Thank you. Gyvenimas yra žiaurus. Kuras čia kainuoja, litras, benzino 95, 50-55 euro centus dabar, o pernai kainavo 35, ant kiek pabrango įsivaizduoja. Ir dizelio litras pernai kainavo 10 euro centų, dabar cėlus 14 euro centų kainuoja. Ir dar dykumoj visi stoja ir jo prašinėja, ir mes jį čia visiems dalinam už dyką. Tai jeigu ne dykumos saldumynai, tai nežinau iš viso, kaip reikėtų gyventi. Gyvenimas yra žiūrus. Matėm, kad Laisvydas stovi maždaug jis už 20-22 km nuo mūsų vaten dykumoj. Tai maždaug susiorientavom, kurioje tai yra vietoje, ir dabar palei trasą šonais pabandysim tą vietą nuvažiuoti. Turėtum per pusvalandį pasiekti. What?
I make service, all is okay. For me need time, 1-2 hours, okay? Žodžiu, labai liūdnas reportažas, nes dabar kvadraciklų klasės lyderis ir kas svarbiausia, kad lietuvis stovi, žinai, kansistai. Mes tai galim konstatuoti, kad labai liūdna, labai sudėtingoje vietoje ir bando susitvarkyti. Tai tikėkime, kad pavyks, bet yra reikalų. Čia yra reikalų ir vėl pavyks. Tikėkime, kad pavyks. Rankų nenuleidžia. Jeigu susitvarkys, važiuos toliau. Tokia liūdna, kad va, buvo lyderis klasės. Tai va, toks liūdnas reportažas vėl, žinai, kad lietuviai byra šiemet, nu, žiauriai. Atidarėm degalinę vidury dykumos. Trečias klientas šiandien, tai visai neblogai. Dešimtukas, Dan.